Na, kągi. Tas dalykas, dėl ko to penktadienį išties verta laukti, tai yra medinio rubrika. Mes kviečiame jau dabar parašyti mums anekdotus, savo telefono numerį ir vardą. Jeigu jūsų anekdotą paskelbsime nugalėtoju, apdovanosime vieno marškinėliais. Kunigėlį nusidėjau, buvau neištikima, žinokite, savo vyrui. Aha, kiek sykių buvai neištikima, tiek aplink bažnyčią peik. Kunigėlį atvirai, galiu pasiskolinti. Lengviau bus. Okay. Gerai, turim dar vieną tokį kaip pavyzdinį, žinai. Iš šių laikų, žinai, moteris sako vyrui, klausyk šitą, gal tu nori pabūt mano patronu? Nu, tai kiek šį kartą pervest? Važiuoja džipuku blandinė, sustabdo patrulį, sako, kodėl pas jūs priekį ir gale numeriai skirtingi, blandinė sako, nu, tai priekį mobilus, gale namų, laidinis. Zosė buvo tokia karšta moteris, kad išgarino iš Petro sąskaitos 10 tūkstančių eurų. Po spalvinimo jis visada surūkydavo cigaretę, tai va taip ir metė rūkyti. Žodžiu, uošvė, žinai, parduotuvėje apsivogė, vyksta teismo, žinai, nugvelbė stiklainį konservuotų persikų, žinai, teisme sėdė, žinai, visi sako, teisėje sako, senjorė, sakykite, prašau, kiek persikų buvo stiklainyje? Šešias puselės, ponė, buvo. Gerai, skiriu jums 6 mėnesius kalėjimo. Žento balsas iš salės. Teisėjas, žiūrėkit, jinai dar ir žirnelių stiklainį paėmė. Neadvokotaujam. Mama, ten ant žieno visiškai nuogi žmonės, žinok, suneli, čia laukiniai žmonės. Na, teta gal ir laukinė, bet tėtis mūsų taigi naminis. Labai geras. Na ir dar vienas, pabaigai čia užvedimui, tada jau lauksim, kad jūs padirbėtumėt vienam, bei iš jūsų dovanosime vieno marškinėlių žodžiu. Grįžta tėvas, žinai, paryčiais, nu ir dar gerokai piešia, žinai. Aha. Visas Vatikanės šokė. Penktokas Antanas 17 kartų perskaitė knygą Raudon Kepuraitė, nu bet taip ir nerado nei vieno atitikimo su filmu, kurį rado tėčio spintoj. Psichiatras gyrėsi kolegai, sako, nu žinok, šiandien pasiekiau savo profesinės aukštumas, gydydamas pacientą su asmenybės susidvejinimu. Nu, tai kas čia pavyko? Žinok, pavyko priversti abie asmenybės susimokėti. Okay. Kalbasi dvi draugės, žinai, viena sako, bravo, suprant, prisimeni, va toks man vieną kartą toks nutikimas, žinai, kaimo šokiuose buvo. Nu, gerai, trumpiau. Dukrai 3 metai. Čiakui norisiu kartą įkando nuodingą gyvatę, tai vat po 3 skausmo ir kančių dienų nuodinga gyvatė mirė. Jo. Taip, žiūrim, ką dar. Pamačiau ją Facebook'e ir pridėjau prie savo draugų. Tada pamačiau laukę ir ištrynėjau savo draugų. Siaubas. Žodžiu, bažnyčiai, žinai, žmogelis atėjo iš pažinties ir sako, kunigėlį, žinokit, jėzau, kaip negerai pasielgiau, supranta, tokia merga tokia iš kelio išvedžiu. Kunigas atsisuka ir sako, sūnau, tai gerai padarėgi, mašina būtų nutrenkus. Žodžiu, išeinu į kiemą, stovi BMW. Ne ant žolės, netgi ne per 2 vietas. Net neskarsai taip normaliai tiesiai pastatyta. Nu, tikrai tvarkingai stovi. Blemba, priejau ir apspjoviau, vat ko nekenčiu, tai išsišokėliu. Žodžiu, tikras džentelmenas. Niekada nepalieka neplautų indų, sriubą valgo iš puodo, o kotletus iš keptuvės. Gaunu SMS, gyvenu name priešais jūs, labai norėčiau susipažinti. Atrašiau, kad gyvenu prieš lavoninę ir mane tokios pažintis baugina. Mano panelė, žinai, po spalvinimo, supranti, mėgdavo ilgai kalbėtis, žinai. Aha. Tai vat po visko į man paskambindavo ir mes ilgai kalbėdavom. Čia toks panašus į tą temą. Du draugai kalbasi, vienas sako, žinok, vakar vos su viena mergina nepaspalvinau. Ne, o tai kas atsitiko? Nu, neatėjai pasimatymą. Grįžta, žinai, vyras namo ir žmonos raštelis, žinai. Išėjau pas odontologą. Laukia vyras 1, 2, 3. Paskui žiūri, kad visų daiktų nebėra. Jie
kitų klausimų pas odontologą. Advokatų skambutis, sakykite, kiek pas jūs du klausimai kainuoja? Advokatas sako, 300 eurų. O koks bus antras klausimas? Žinai, vyras įbėga, žinai, pro duris į namus ir šaukia žmoną, iškart, žmon, greičiau į lovą, žinai, žmona, jėzų, iš laimės metė viską, ką darė, greit nusirengė, žinai, lovą. Vyras plumti į lovą, abiem ant galvos kaldrą užmeta, žinai, ir sako, žie, kokį laikrodį nusipirkau, tamsoj šviečia. Išvyriausi ribos, nu, kažkaip pati ragaut bijau, šuns gaila lyg ir vaikai nepasirašo, tai vyro laukiam. Kaip vadinasi tie užrašai, kuriuose tavo patys slapčiausi troškimai? Baudžiamasis kodeksas. Geras. Nu tu riebi, tarė vyras, žiūrėdamas į musę. Bet skrendančios keptuvės nuo žmonos jau nespėjo sustabdyti. Nu gal tada aš tą vieną galiu? Nuskelk. Nu, ta, ačiū, kur, kaip... irgi tą pačią temą apie riebę kažkas atsiuntė. Nu, kad jau užminėm. Bet ne, nežinau. Žodžiu, vyras grįžta namo ketvirtą rytą, žinai. Žmona pasižiūri ir sako, ne, nu žinok, aš nebeturiu žodžių. Ačiū Dievui, pagaliau. Kokį žodį tardami ir kur padarome daugiausiai klaidų? Žodis yra taip, sakomas prie altoriaus. Geras. Klausyk, tavęs jau valandą ieško viršininkas. Nu, tai taip ir turi būti, gerą darbuotoją sunku rasti. Geras. Gyvenimas kaip kirpėja. Tu jai sakai, kaip norėtum, ji daro, kaip nori. Dukryte, man paukščiukas pačiulbėjo, kad tu rūkai. Nu, ne, mamytė, žinok, turbūt rūkai, jeigu su taim paukščiukai kalbasi. Geras. Roza, kas atsitiko? Jūs taip sublogote. Aš taip kenčiu. Mano vyras man neištikimas. Nu, tai išsiskirkite. Negaliu, kol kas noriu dar 5 kilogramus numesti. Na, čia dar vienas toks geras, žinai. Gražiams panelėms pipsėjo mašinos, o pilnesnėms net ir traukiniai. Sako, spalvinimas geriausias vaistas. Nu, jau į vaistinę, bet nedaviu. Čia dar į tą temą, žinai. Daktare, kai mano nervai buvo sutrikę, ką jūs man patarėt? Nu, ką patariau, susirast meilužį. Nu, tai dabar prašau, paaiškinkit mano vyrui, kad aš nekekščiau gydaus. Už tai, kad mažasis Juliukas gavo dvietą, mama jį pavadino paršiuku. Mažusis tai pažiūrėjo į mamą ir sako, o kas yra paršiukų mamytė? Nu ir žodžiu, žinai, ne vyro ir moters pokalbį, žmona sako, kaip romantiška, supranti, žvakės, aliejus. Vyras taip žiūrėjo, sako, baig išsidirbinėti, uždaryk kapotą, važiuojam.